Taigi, sveiki visi su visiems į Craftingas ir šiandien filmuoju dar vieną video. Taigi, žiūrėsime Either.io, tas pats kas Agario, bet čia Either.io. Ir kas čia per žaidimas, taigi, would you rather? Ar tu, ką tu darytum? Tai va, kaip matote, esu kitokioje aplinkoje, ir taip, aš nesu prie savo kompiuterio, kadangi neturiu galimybių, nes man kompiuteris yra sugedęs ir gausiu jį galbūt tik tais ant naujų metų, kas yra sucks, nes negaliu žaisti CS:GO. Tai va, ir negaliu filmuoti nei Minecraft'o nieko, todėl nežinau, kokios sąlygos bus, tarsi man net nežinau, galbūt teks viską pradėti šiandien filmuoti, nes aš nežinau, jeigu gausiu naują kompiuterį, tai tikimybė, kad aš neturėsiu kieto disko ir turėsiu naują kieto diską, tai va, ir ką, tai pradėsiu tokią seriją vieną, pirmą, nežinau, kaip čia gausis, bet nešmeiskinės, nes suprantat, esu ant kompiuterio, kurio nesinaudau, ta prasme, filmuoti ir taip toliau, tai ką aš dabar padarysiu, tai pradėkime žaisti, tai pirmas, would you rather, ar tu turėtum džello kambarį ar pilau kambarį, tai džello, tai galima valgyti, o pilau, tai žinai, vienas pagalbės užtenka atsigulti ir gerai, nu tai aš gal geriau vačiau su džello ir pasižiūrėkim, kas bus. What? 7% eitų su pagalbėm ir skiam su džello. Kaip jiem gali nepatikti džello, aš tai nesprantu. Džello, taip skanu, taip gali mėgoti ir valgyti, nu suprantat, na. Gerai, pereiname prie kito klausimo, kuris būtų. Ar tu gyventum kaip elgeta ten su Jėzum Kristum ir tada eitum į ten tą viršų ir gyventum turtingai su šetonu ir tada eitum į pragarą. Na, bet nežinau. Manau, aš tokiais dalykais netikiu, kad ten po mirties eini į dangų ar ten į pragarą, tai aš galbūt pasirinkčiau eiti gyventi turtingai ir tada su šetonu, tai dar linksmiau, suprantat, su šetonu, tai suprantat. Tai va, aš gal paspausiu čia ir aš nusidėjau, aš esu blogas, viskas. Čia, nefilmuokit manęs, išeidu aš, viskas. Gerai. Tai va. Kitas klausimas. Ar tu galėtum auksėti ir gyventi 9 ir turėti 9 gyvės, ar tiesiog kalbėti ir gyventi vieną? Na, tai manau, čia ir taip aišku koks atsakymas, nes kadangi mes pagrindai visi gyvenam tik tais vieną kartą, tik tais va, gyvūnai gyvena ne vieną kartą, va, 9 gyvybės ir miauksi. Va, miauksi 9 gyvybės. Tai aš pasirinksiu, kad kalbėti ir gyventi vieną kartą, nes aš taip dabar darau, tai man nėra pasirinkimo, tai aš geriau pasirinkčiau prie šito. Ir taip, 75%, kad taip ir darytų, tai teisingi žmonės, taip ir darykit visą laiką. Ir kitas klausimas būtų, ar tu galėtum miegoti 3 valandas per naktį ant labai labai patogios lovos, ar tu galėtum miegoti kiek tik nori ant šalto akmens? Na, manau, čia debiliškas klausimas, nes aš, aišku, mėgočiau 3 valandas ant labai patogios lovos, nes aš tada įsimėgočiau, o ant akmens aš neįsimėgočiau ir tikrai aš nemėgočiau, kiek aš norėčiau, nes aš turėčiau judėti ir taip pat tenais atsikeldinėti, nes man tikrai nebus patogu. Tai aš pasirinksiu su 3 valandas ir taip. Kas 36% ant akmens gali mėgoti? Čia ne akmens amžius. Mes ant akmens nebemėgam, atspeikit. Tai net neapsimokim gyventi. Neapsimokčiau. Ir kitas klausimas. Ar tu sudegtum ten pilnai iki mirties, ar tiesiog pasiskandinu? Na, manau, paskęsti yra geriau, kadangi nei vienas iš tų nėra geriau, bet jeigu būtų pasirinkimas, tai pasirinkčiau, kad paskęsti yra geriau, kadangi mano manimo, kai tu skęsti, tai tiesiog po kiek laiko tu, nu, ten oro negali, ten tarmaram, ir po to tiesiog jau tau viskas, tu nebereaguoji ir tiesiog viskas, tu miršti. O burn to death, sudegti iki mirties, tai yra, manau, labai labai skausminga mirtis ir tu jaustum tą skausmą mirštant, kadangi tu degtum ir tavo kūnas tiesiog degtų, nežinau, tiesiog čia būtų per daug, tai aš pasirinksiu pasiskęsti. Va, taip teisingai, 30% žmonių sudegė jau, o mes dar nepaskendom, tai va. Tai einam prie kito klausimo, kuris būtų, ar tu norėtum būti sutiktas su kita merga, tam pavyzdžiui, nu, tipo, išduodant savo mergą, ar
savo mergą, kad jinai išduoda tave. Aš pasirinkčiau get caught cheating, kad tipo manęs sugauti. Nes jeigu aš sugaučiau, kad mano merga cheatina ant manęs, tai būtų tai net neįmanoma paaiškinti. Aš sakau, būtų, o net jeigu tu tokia, tai oi, ble, net nesiartin, nes šnukiš daužys. Gerai, aš atsiprašau. Leiskit man. Gerai. Tai va, perėmė prie kitą klausimą, kuris būtų, ar tu norėtum susitokti su tuo, ko tu nemyli, ar susitokti su tuo, kuo myli, bet negalėtum turėti sekso su jais. Tai va, perėmė prie kito klausimo, kuris būtų... Ar tu norėtum būti to, kas esi dabar? Ar turėti 100 milijonų dolerių, bet turėti 5% šanso, kad tu iš karto mirsi? Nu, manau, aš pasirinksiu ne to, ko būti dabar. Na, aišku, man patinka mano gyvenimo būdas, aš tikrai jo džiaugiuosi, man jisai viskas patinka. Bet aš pasirinkčiau turėti 100 milijonų dolerių ir taip pat turėti 5% čansą, kad iš karto numirti. Kodėl? Dėl to, kad mirtis ir taip jinai ateis. 5% tai dar yra, žinai, dar gali daug ką padaryti, tai aš spėsiu išleisti 100 milijonų dolerių ir tada galėsiu jau nueiti į savo mirtį. Tai va, manau, štai tiek šiandienai ir ką, tikrai trumpas video, nebuvo pats ilgiausias video, kadangi tikrai žmonės neturiu aš ką nufilmuoti, bet kadangi gavau šią idėją nufilmuoti šitą vat būtent video, tai aš ir pagalvojau, reikia nufilmuoti. Ir taip pat žmonės, norėčiau jum užduoti užduotį, kad po šitų video pakomentuotumėt klausimų, vieną arba daugiau, ir aš padarysiu klausimų ir atsakymų video, nežinau, galbūt už savaitės kažkur, galbūt prieš kalėdas arba po kalėdų, tai davai greičiau rašome savo komentaruose, mano komentaruose, savo klausimus man ir aš juos pabandysiu atsakyti. Kofiniau. Ir taip pat bus fiskiamas, taip pat bus viskas fainai ir įdomiai. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą, nepamirštite paspausti like, jeigu patiko, nepamirštite paspausti dislike, jeigu nepatiko. Ir susitiksime kitame epizode. Tai va.